Sveiki visi, su jumis Tortas ir Sportas ir manau puikus metas aptarti masės auginimo principus. Aišku, vasara artėja galą, gal dauguma sugrįš jau į salės ir kips stipriau į sportą, susijims labiau su mityba, tam daugiau skirs laiko. Aišku, nebūtinai jūs turite užbaigti vasarą su kalendoriumi, bet daugumai taip ir bus. Tai padarysiu tokią kaip masės auginimo rubriką su nemažai epizodų, kad aptartumėm bent jau pagrindus, kad jūs turėtumėte bendrą suvokimą apie svarbius veiksnius, kaip tai pritaikyti praktikoje ir aišku dar daugiau. Ir kaip visada paminėsiu, kad mažų mažiausiai ką galite padaryti, tai parodyti savo palaikymą, paspausti laiką jau dabar, taip dabar. Ir tai padės, aišku, didinti video pasiekiamumą ir informaciją, išgirs daugiau žmonių, tai kas gali būti geriau. O jei nenorite praleisti sekančių epizodų, pamatyti juos pirmieji, nepamirškite sekti Tortas ir Sportas puslapio. Ok? Važiuojam. Taigi masės auginimo reikėtų siekti tiek vaikinams, tiek merginams, tiek seneliams, tiek vaikeliams. Be abejo, kai kalbam apie masės auginimą, nekalbam apie tiesiog kilogramų didėjimą, o labiau linkstam link liesos masės didinimo, ne riebalinio sluoksnio didinimo. Aišku, bus tikėtinas ir tam tikro laipsnio, aišku, ir riebalų padidėjimas. Bet todėl sekančiuose epizoduose ir aptarsime tą apsisprendimo akimirką, kada pradėti auginti masę, kada ją mesti, kiek laiko auginti, kada pereiti į svorio metimo fazę ir panašiai. Kaip minėjau, to reikėtų siekti visiems, nes taip sustiprinsime savo kūną, padidinsim apimtis, tai iš esmės formuosis tam tikros kūno linijos. Aišku, stiprinsim kaulus, raiščius, sausgyslės, bet tuo pačiu paspartinsim savo medžiagų apykaitą, kas reiškia, kad pavyzdžiui galėsime valgyti daugiau. Turbūt esate matę, kad raumeningas ten koks vyrukas valgo didelius kiekius mėsainių, bulvyčių ir vis tiek atrodo labai gerai. Aišku, tai būtent ir yra dėl šios priežasties, ne tai, kad augindami mes to siekiame, bet paminėti tikrai norėjau, nes kas nemėgsta valgyti daugiau. Ir šio masės auginimo sieksime dviejomis medalio pusėmis, mitybos ir sporto. Tai kažkas kaip ir akivaizdu atrodo, ne, bet kai mes viską detalizuojam, darosi gana keblu. Tai tam, kad tų keblumų neliktų, mes aptarsim tą auginimo spartumą, apie pačią mitybą, papildus, augimo mechanizmus, treniruotės, pratimus ir panašius dalykus. Turiu tokį kaip ir preliminarų planą, kuriame planuoju palaipsniui išdėstyti pagrindus. Tačiau būkite aktyvus, palikite komentarus, klausimus, kas jūs domina, ką norite išgirsti ir išsiaiškinti. Ir aš šitai atsižvelgsiu, atsakysiu klausimus, galbūt plačiau aptarsiu informaciją filmukose ir taip mes sužinosime daugiau. Tai kiek daug bus informacijos iš esmės priklausys nuo jūsų pačių, tad būkite aktyvus. Tai šiandien tiek toks įžanginis epizodas, o nuo kito jau startuosime detaliau, bet jau dabar galite palikti savo klausimus. Iki!